Šiandieną vežame Rainą pas jų mokytoją. Bus privačiai 5 valandas pamokos, žaidimai, plaukimai kartu su kitom dviem mergaitėm. Nuvažiavau į parduotuvę, nusipirkau maisto. Parduotuvė yra tenais ir labai kažkas skaniai kvepia. Na, pasižiūrėjau, moteris džiovina drabužius ir jie taip skaniai kvepia. Minkštiklis labai geras. Čia yra kaip ir veterinarijos klinika ir man patinka, kadangi viena nauja moteris pradėjo dirbti, nes prieš tai vienas toksai vyrukas dirbo labai grubus, niekuomet nesišypsojo ir kiekvieną kartą pamatęs mus susiraukdavo, tai nežinau. Kai kurie tailandiečiai nelabai mėgsta europiečių. Tai va, dabar laikas namo, yra be 8:50 ir išvažiuojame 9:30. Mes sėdime mašinoje ir važiuojame pas Ryano mokytoją. Jisai nežino, kad jisai bus tenais 5 valandas. Jisai galvoja gal, kad mes kartu būsime ir žaisime su juo ir grįšime namo. Iš tikrųjų, tai situacija yra kitokia. Yra svairuoja, jam nepatinka viena gatvė, kadangi jinai yra labai didelė. Tai bandome to išvengti ir važiuoti kitą pusę. Čia yra vaikelį miestelis. Benji! Yeah. Benji! No! Don't go for a walk, Benji! No! Yeah, we spoke! But last time! Yes. Why do you need those? You don't need these lights. You don't need a slice. Because a lady floating sea like a long sea. Oh, okay. Thanks for explaining that to me. Like a long sea. What's the one I used last time? Are you guys going shopping or something? Right, buddy. We're going to go to the shop. We'll come pick you up later, all right? All right. You have good time. What one did I use last time? No, I don't. Nice to see you again. Sumarinavau vištieną. Uždengiu ir į šaldytuvą. Turiu mėtų skonio aliejuką ir pilsiu kelis lašus ar mesiu kelis lašus į šiukšlių dėžę. Žinokite, po to, kada įdedate maišą į šiukšlių dėžę, labai skaniai kvepia. Daug nereikia, vienas, va taip va, viskas. Namai sutvarkyti, vaikas televizorių žiūri, aš dabar gaminu valgyti, nu toks ir gaminimas, pašildau. Tai yra ryžiai, vištiena ir Rainui labai patinka, mes perkame kartas nuo kartų vienoje parduotuvėje, kur yra kaip ir namų gamintas maistas ir jisai yra supakuotas. Žinokite, važiuoju į parduotuvę apsipirkti. Noriu nusipirkti bliskutę. Pasiėmiau santaupų ir galvoju, nuvažiuosiu ir kažką savo gražaus nusipirksiu. O aš greitai važiuoju į parduotuvę, kuri vadinasi Outlet Mall. Taip paprastai, ūkiškai apsirengus vaikelį. Jau atvažiavau. Tai užtruko tik tais 2 arba 3, man atrodo 5 minutes, nes tik tais 2 kilometrai nuo namų. Vadinasi Outlet Mall. Aš manau, negalima bus viduje filmuoti. Jokio tokio. Netoli yra Lotus. Prieš tai buvo Tesco, o dabar tik tais Lotus. Outlet Mall tipo viskas yra daug pigiau negu kitose parduotuvėse. Kokie balti batai, vaikeli, nemačius tokių jau 1 milijonas metų. Vyriški. Nežinau, ar galima filmuoti ar ne, bet filmuosiu, kol pasakys, kad negalima. Ši parduotuvė Z-In. Žinokite, man jinai labai patinka. Jinai netrodo tokia šustra ir netrodo labai madinga, bet juose bliskutės yra labai fainos. Nu, atsiprašau, mielus moterys, bet aš atrodau kaip paukštis. Aš va graži merga. Nesiderina, bet nieko. Taip neblogai atrodo, bet ne man. Ne mano stiliaus. Atrodo, kad būčiau grįžus iš ligoninės. Kaip halatas ir kaip bliuski. Ką dar jie turi? Tokius šortus. Gana neblogai, labai faina, lengva medžiaga. Na ir taip pat tokia bliuskutė. Nusižiūrėjau, bet
gal tai truputėlį senoviškai atrodo. Nu, pabandysiu. Vaikščioju ir nieko gero nematau. Prieš tai čia buvo mango parduotuvė. Čia. Ši kavinė dar išlikus, nes galvojau, kad po COVID-o jau nebebus. Na ir taip pat yra kelios parduotuvės apačioje. Matote, tokie kaip ir stoveliai. Bet tenais tikrai nieko gero, nes dažniausiai viskas yra tailandiečių dydžio. Tai tikrai man be šansų. Iš tikrųjų nežinau, kaip važiuoti namo. Kaip man nepatinka ši gatvė, žinokit, nai tokia ir ne tik judri, bet labai daug mašinų ir nepripratus aš važinėti šią gatvę. Aš turiu įsijungusi tą moterėlę, kur sakys, kur važiuoti. Į kairę, į dešinę. Labą dieną, šeimyną, šiandieną yra antradienis. Na, o dabar aš renkuosi drabužius. Labai fainos plastikinės pakabos, kurias turiu jau 3 metus. Žinokite, vis galvoju pakeisti, bet kuomet atsikraustėme, mes jas gavome. Dabar galvoju, ką rengtis. Visi mūsų rūbai sukabinti yra čia, yra labai paprasta ir lengva. Čia yra nešvarūs, čia yra švarūs. Ir tikriausiai matę šį mano kampą, kuris... Gana neblogai suorganizuotas. Roko visuomet miega čia, jūs tikriausiai tą gerai žinote. Gloria vaikelį turi gėlėtą antklodę. Ir Roko. Šiandieną yra labai gražus rytas, bet labai karštas. Tai durys turi būti uždarytos. Ir iš karto įsijungiame AC. Nes yra gana karšta, 30 šilumos, o nėra nei pusė 9 rytų. Taip pat drėgmės šiandieną buvo 75, dabar yra tik tais 55. Gerai, dabar rengiuosi ir pakalbėsim. Turime nusipirkę Renew Life, tipo iš Norvegijos, tokie vitaminai. Sakoma, kad vaikas gali juos ir taip gerti, bet aš prakirpu šią kapsulę, nes tikrai nėra skanu. Visur ištaškėjo vaikelį. Just open it. No? Mommy. What? I don't like it. Noriu išvirti kiaušinių ir taip pat padaryti kaip ir kiaušinių salotas. Parodysiu kaip. Nežinau, kiek čia tų kiaušinių paėmus, aš sakyčiau, gal 6. Važiuojame pasiimti Ryano iš mokyklos. Nu, kaip ir privati mokykla, sakyčiau. Kartas nuo kartų manęs paklausė Renata, kiek tu kartų tvarkaisi per savaitę arba per dieną? Aš tvarkausi kiekvieną dieną ir mes neturime daug daiktų. Anksčiau turėdavau daug daiktų, nemažai žaislų Ryanui, taip pat turėdavau nemažai drabužių, gal spintoje, kur ne visuomet juos nešiodavau, bet kad turėti tik tais. Ir aš pastebėjau, kad labai dažnai namai apsimėtydavau. Tai mes nusprendėme minimaliau gyventi ir nepirkinėti nesąmonių ir taip pat neturėti daiktų ir baldų ir žaislų, kurių mes gal ir nenaudojame. Nes aš manau, kad namai gali būti daugiau mažiau visuomet aptvarkyti, jeigu tu turi namų sistemą. Mano namų sistema yra tokia, kad kiekvieną dieną prieš einant miegot mes turime susitvarkyti namus ir kiekvieną rytą ryto rutina yra tokia, kad pavalgant pusryčius visuomet išsiplaunu grindis, susitvarkau ir visa tai užtrunka ne daugiau negu 30 minučių arba 1 valandą per dieną. Bet prisiminkite, taip pat mes turime 3 šunis ir 1
vaiką, tai namai gana dažnai apsimėto. Na, o šį kartą mes važiavome į vieną naują kavinukę, kuri buvo labai faina. Pasėdėjome, paplepėjome, kadangi Rainas jau pabaigė savo atostogas, 6 savaitės namuose, labai gerai praleidoma laiką ir viskas. Ir aš tikiuosi, kad jums šis vlogas patiko, geros jums dienos, aš jūsų labai pasiilgau ir bandysiu įkelti daugiau vlogų. Prašau, prenumeruokite. Ačiū ir iki.